Naujiena iš žalinėlio. Baltymų ir skaidulų šaltinis – virškinimui, širdžiai, kepenims, žarnynui. Su žalinėliu semiamės energijos ir geros savijautos kasdien. Labas vakaras, labas rytas, laba diena, kad ir kokiu laiku į mane bežiūrėtumėt, aš vis dar Dominykas ir tiek žinių pradėsiu nuo dar vienų Putino sapaliolių. Kai nesiseka, tai nesiseka. Okupantų pajėgų Ukrainoje vadas generolas Sergejus Surovikinas pripažįsta, kad rašistų situacija Chersone yra sudėtinga. Ir jis tai pripažįsta ne šiaip sau ar savo sugerovams kabinete, o viešai per teliką. Dabar okupantai rengiasi civilių deportacijai iš šio regiono. Rusų Chersono gyventojams siūlo bėgti iš miesto, žadėdami pinigų ir būstą Rusijoje. Tačiau pranešama, kad šis siūlymas yra tarpinis variantas prieš prievartinę deportaciją į Rusiją. Juk visi žino, kad jeigu nori kažką išgelbėti, tai turi daryti per prievartą. Iš miesto taip pat išsikrausto visa prorusiška administracija. Iš proto ir toliau išsikrausto Vladimiras Putinas. Ну и подписан указ о введении военного положения в этих четырех субъектах Российской Федерации. Iš Ukrainos laikinai pavoktose Chersono, Zaporižios, Luhansko ir Donecko srityse senelis paskelbė karo padėtį. Tai čia kaip ir nieko naujo, nes Ukrainoje karo padėtis paskelbta jau seniai. Teritorijos juk priklauso jai, ar ne? Įsaku numatoma sustiprinti civilių gyventojų kontrolę okupuotose teritorijose, deportuoti piliečius į Rusijos regionus, apriboti išvykimą iš okupuotų regionų, įvesti transporto tikrinimą, žiniasklaidos darbą panaudoti gynybos reikmėms. O Iranui ir toliau mes gan draugiškus ryšius su Rusija, Ukraina ieško sąjungininkų tarp Irano priešų. Tačiau tai nėra taip paprasta. Izraelis pranešė, kad ginklų Ukrainai neparduos. Ukrainos Zaporižios atominėje elektrinėje vėl atkurta elektra. Tai jau trečias elektros nutraukimas ir atkūrimas jėgainėje. Kažkaip taip viskas atrodo. Stip, stop. Ta proga, Tarptautinės atominės energijos agentūros vadovas vėl vyks į Ukrainą ir Rusiją derėtis dėl saugumo zonos. Derėtis reikėtų ne tik dėl saugumo zonos. Pranešama, kad apie 50 elektrinės darbuotojų laikomi Rusijos nelaisvėje. Tuo tarpu Kyjivas apkaltino Raudonąjį kryžių neveiklumu. Pasak Ukrainos, ribotas Rusijos sulaikytų ukrainiečių civilių ir karių lankymas reiškia, kad jie gali būti kankinami. Bet užbaikime kiek džiugesnė gaida. Nuo šiol tiek žinių mes jums karts nuo karto pranešime apie dezinformaciją karo Ukrainoje tema. O džiugu tai, kad Lietuvos kariuomenės analitikai rugsėjį fiksavo maždaug penktadalių mažesnį dezinformacijos rautą nei rugpjūtį. Ir žinoma, kad didžiausias feikų dėmesys žinutėse skirtas karui Ukrainoje, branduoliniai eskalacijai ir Nord Stream dujotiekiui. Beveik pusė visų fiksuotų atvejų gynybos temos, o dominavo NATO agresyvumo Rusijos atžvilgių naratyvinė linija. Rugsėjai taip pat siekta menkinti Lietuvos valstybingumą, suverenitetą ir istoriją, manipuliuoti aktualiais vidaus politikos klausimais, skleisti neigiamą informaciją apie ES bei jos institucijas. O jei jūs pastebėjote melagienų, praneškit. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariai nutarė pasikviesti Anušauską pokalbiui, kilus ginčių dėl jo pasisakymų apie Vokietijos brigados dislokavimą Lietuvoje. Kaip sakė komiteto pirmininkas Laurynas Kasčiūnas, būtent jam kilo mintis pasikalbėti. Ir apgailestavo, kad susitikimo neinicijavo pats ministras. Pasak jo, čia akivaizdžiai komunikacinė, o ne nuomonių skirtumo problema. Po pokalbio Dainius Gaižauskas pavadino Anušauską labai silpnu ministru ir sakė, kad jis... Aš kai sakau, susukinėjau, kas ledus ungurys. Ir dar skundėsi, kad... Mes pusę posėdžio kalbėjom apie vokiečių gramatiką. Zerchšlecht. Gaižauskas labai pyksta, kad ministras, nors buvo pakviestas į komitetą 92 kartus, sugebėjo jame akis parodyti apie 12 kartų. Paklaustas, ar pavyko rasti bendrą kalbą ir nuo šiol tiek jis, tiek kiti partiečiai kalbės vienodai, pats Anušauskas atsakė keistai. Klausykit, vertins ekspertai, aš nesiruošiu nieko vertinti, kas ką nors pasakė. Arvidai, o kokie ekspertai? Porų psichologai, skirybo advokatai, sklandaus kalbėjimo specialistai. Tuo tarpu ministro partijos kolega buvo pozityvesnis. Geras dalykiškas pokalbis ir mes išeinam su žinia, tvirta, vieninga, kad visų valdžios grandžių, visų politinių jėgų interesas
pirmaelis interesas yra brigada čia Lietuvoje. Skvernelis sakosi, žinas to priežastį. Suartėjimas matyti įvyko, kai patriarchas pasakė, kad šalin rankas nuo ministro ir tada jau pasikeitė viskas. Ir suartėjome čia visi tai. Rimtai, Sauliau, 90-ąją gimtadienį atšokęs profesorius liepė. Kitas konservatorius, Paulius Saudargas, sakė, kad jokių problemų iš vis nėra, nes frakcija seniai nebuvo tokia vieninga. Jis paneigė gandus, kad neva Kasčiūnas su Anušausku net nesisveikina. Sako, viskas čia čiki-piki. Oi, kad ir koks be būtų šito posėdžio rezultatas. Tokie komunikaciniai lapsusai ir kritika po jų siunčia nekokius signalus mūsų sąjungininkams. Negana to, kad nesutariam, ko norim iš vokiečių. Negana to, kad Vokietiją norime nusivežti prie ežero, tai dar prie to ežero jos laukia slidus ungurys. Pasirodo, visai nemaža dalis lietuvių prezidento pozicijoje norėtų matyti žuvį. Jokauju. Ir dėja tik aš. Ne žuvį, o melagį ir manipuliatorių. Nors jie turi kai ką bendro. Spinter tyrimai Delfi užsakymo atliko apklausą, už kurį iš nurodytų kandidatų balsuotumėte, jei prezidento rinkimai vyktų jau šį savaitgalį. Respondentai atsakė. Pirmoje vietoje pasirodė dviprasmiškus palyginimus ir poilsį prie ežero mėgstantis Gitanas Nausėda. Antroje vietoje geras aktoriaus Ramūno Cicėno ir filosofės Nidos Vasiliauskaitės draugelis Ignas išsigalvojo savo faktus Vėgėlė. Po jo dabartinė premjerė Ingrida Šimonytė, Vilija Blinkevičiūtė ir penketą uždaro iš ginčių neišlipantis Arvydas Anušauskas. Galima pasidžiaugti, kad už mano kolegą Andrių Tapiną balsuotų daugiau žmonių nei už Ramūną Karbauskį. Spinter tyrimų vadovas sociologas Ignas Zokas tikina, jog lentelė keitėsi, nes į sąrašą nebėra įtraukta Dalia Grybauskaitė. Ai, dabar tikrai daug ką paaiškina. Tačiau labiausiai Ignui, kaip ir mums visiems, nuostaba kėlė žuviko sprogimas reitingų lentelėje. Politologo Mažvydo Jastramskio nuomonė Vėgėlės pliusas slypi tame, jog jis nėra nei vienos politinės partijos atstovas. Faktų pagal jų teisingumą nesirenkantį žmogų jis vadina pakso tipo kandidatu, kuris dalyvaudamas rinkimuose galėtų apjungti rinkėjų nepasitikėjimą politiniu elitu. Žodžiu, jei bus labai didelė grupė žmonių, kuriems atrodo, kad absoliučiai visi politikai ir valdžios atstovai yra vagiai ir nori tik blogo Lietuvai, Vėgėlė turi nemažai šansų, nes politikas jis yra tiek pat, kiek ir sąžiningas žmogus. Bet kokiu atveju politologai sutarė, kad rimto oponento prezidento rinkimuose Gitanas Nausėda dar neturi. Ir ką čia be pridursiu? Pridūrė pats Vėgėlė. Tokiais aukštais reitingais jis džiaugiasi ir jau svarsto apie ėjimą į politiką. Tik bando apsimetinėti, jog dar neapsisprendė. Na žinot, čia vadinamas tas guogos manevras. Jei žmonės paprašys, aš ateisiu. Ką jūs manot? Reik labai prašyt, kad ateitų? Ateis pats? Bandom dar vieną paksą turėti Lietuvoj? Ką manot? Parašykit komentaruose, jei banditai rankų neišlaužė. Pastarosiomis savaitėmis vykdydama išpolius prieš Ukrainą, prievartautojų, klozetų vagių ir karo nusikaltelių tėvynę naudojo Irano gamybos dronus. Tapo akivaizdu, kad Iranas... Duodamas dronus Rusijai, iš esmės tampa karo dalyviu. Ministras ragina kuo greičiau tirti įrodymus, bet jam pačiam viskas kaip ir aišku. Sako, jei eina kaip antis, kvaksi kaip antis, tai greičiausiai tai ir yra antis. Jo angliškame tweet'e skamba geriau. Įrodymų teigia turintys ir du aukšto rango Irano pareigūnai, kurių teigimu Iranas spalio 6 dieną pažadėjo aprūpinti Rusiją raketomis žemė oras ir perduoti daugiau bepiločių orlaivių. Bukagalviai Kremliaus propagandistai skėsčioja rankom ir sako, kad neturi žinių, jog jų kariuomenė naudotų minėtus ginklus. Irano valdžia irgi teisinasi, neva jokio tiekimo nėra. Vakarų teiginius jie vadina nepagristais ir paremtais melaginga informacija. Iranas atseit yra pasiruošęs derėtis ir diskutuoti su Ukraina, kad šie kaltinimai būtų išspręsti. Ukrainos prezidentas tikras, kad Irano dronų naudojimas labai daug pasako apie dabartinę orkų šalies padėtį. Šis sam fakt zvernenė Rusijai po takų dopomogų du Irano jį viznaniam Kremlėm savo viskovo političnio bankrūtstvo. Jis pridūrė, kad strategiškai okupantams tai vis tiek nepadės.
Tuo tarpu Arestovičius dar pozityviau nusiteikęs. Jo nuomonė, iranietiškų dronų klausimas bus išspręstas per 2 savaites, kai tik Ukraina gaus antidroninių ginklų papildymą. Vien vakar į Ukrainos sostinę skrido 16 dronų ir visi jie papildė šalies metalo laužo atsargas. Mes seksime naujienas, kiek dronų keliauja tiesiai į šiukšlynus ir informuosime jūs. O jūs prenumeruokite mus ir sužinokite naujienas pirmieji. Blitz naujienos. Lietuvos šeimų sąjūdis šeštadienį rengė mitingą sostinės katedros aikštėje. Leidimą sostinės savivaldybė išdavė 15 tūkstančių dalyvių. Jo rengėjų nurodoma tema – mitingas apginkime Lietuvos Respublikos konstituciją. Šeimų sąjūdžio vadovas Raimondas Grinevičius sako, kad renginio deklaracija dar rengiama ir tikslios protesto temos paaiškės vėliau. Seimo biudžeto ir finansų komitetas siūlo 9% pridėtinės vertės mokesčio lengvatą nuo 2023 metų neterminuotai taikyti ne tik viešbučiams, kaip siūlo vyriausybė, bet ir restoranams, kultūros, pramogų, sporto veiklai. Tokio komiteto siūlymas svarstys Seimas, balsuodamas dėl kitų metų valstybės biudžeto ir jį lydinčio PVM bei kitų įstatymų pataisų. Iranietė sportininkė, sukėlusi sensaciją, kaip Pietų Korėjoje varžėsi be hidžabo, grįžusi į Teheraną buvo sutikta kaip didvyrė. Savo Instagram ji teigė, kad hidžabas nuslydo netyčia. Tačiau aktyvistai mano, kad atsiprašymas nebuvo nuoširdus. Įtariama, kad jį išprovokavo Irano valdžios spaudimas. Manot, kad vaikų žaidimo aikštelė jūsų kieme iš tikrųjų yra pastatyta vaikams? Nu, pagalvokit dar karčiuką. Komentarai. Ok, Silvija vakar paprašė daugiau komentarų, tai gavom jų apie 50. Na, kaip mes gavom? Labiau gal profesorius Vytautas Landsbergis gavo. Dar Timūras truputį gavo, jis beje jau baigė savo žygį ir šiuo metu ilsisi, bet labai greitai sugrįš čia. Na ir galiausiai Marius Viktorovas šauna tokį vieną filosofinį. Jei parašai komentarą dėl komentaro, ar skaitosi, kad parašai komentarą? Taip, Mariau, skaitosi, nes sakinio pradžioje sakai, kad parašai komentarą. Žodžiu, ačiū už komentarus, iki, mylėjai filosofai. Tiek žinių.